Sveiki kolegos, už langų žiema. Taip, kad ūkyje niekas nevyksta. Vienintelis darbas, kurį darau ūkyje, tai karts nuo karto nueinu palesinti kurapkų. Tai nusprendžiau pirmą kartą savo gyvenime pažvejoti. Tai niekada gyvenime nesu žvejojęs žiemą, ir vasarą esu žvejojęs maksimum 5 kartus ir tai buvo mokykloje, tai labai seniai. Paskutinį kartą žvejojau su tėte, atsimenu, Drevernoj ir dar, kaip ir minėjau, buvau mokinys. Tai ką, taigi pirmoji mano žyba, varom ir pažvejosim. Na, pirmiausia, aišku, reikia išsiaiškinti, ko man iš viso reikia tai žvejybai. Žvejybai reikia meškerės, rūbų, idėjas rankos įdėti, rašto ir ką iš tų dalykų aš turiu, ogi visiškai nieko. Na, bet kadangi vis tiek aš nežinau, ar bus mano antroji žvejyba, pakol kas dabar man taip atrodo, kad šansas, kad bus antroji žvejyba yra apie 62%. 60, kažkur jau manyčiau kažkas tokio. Tai per daug pinigų aš čia investuoti nenoriu, taip kad nusipirksiu tik meškerę, o paskui jau kai bus, tai bus, prasisuksiu su tuo, ką turiu namuose. O jeigu patiks, tai tuomet aišku susipirksim ir visus kitus dalykus. Nusipirkau savo pirmą žvejų rinkinį po ledinės žvejybos, tai viskas kainavo tik tai mažiau negu 20 eurų. Nu, tikrai pigų viskas čia yra su to žeminė žuklė. O kokia meškerytė? Tokia įdomi, niekad nesužvejojęs, tai net nežinojau, kokia mini meškerytė. Valo nusipirkau, kabliukus užsidėti. Tai čia, sakė, yra lerva kažkieno, pamiršau kieno, ir ta lerva, sakė, būna tik tais vieną kartą per metus ar 2 kartus per metus tik tais pasirodo ir labai mėgsta žuvis tą lervą ir jiem čia yra didelis delikatesas. Nu, turbūt čia yra varžtas, atsukam šitą varžtą. O, prakišau. Eik tu. Meškerytė man tokia kaip iš tos vaikiškų žvejybų. Aha, jo, tai čia tas, kaip suprantu, reikia atleisti truputėlį, per daug užveržiau. O, gerai, dar truputį atleidžiam. Ai, dabar tik supratau, oi, koks aš durnas, tai galėjau iš karto užfiksuoti ir su šituo susuk tą valą. Eik tu savo, ant kiek kvailas esu. Dar yra, manyčiau, 81% šansas, kad aš blogai šitą užrišau, tik tai katinas labai nori gaudyti katinę, tu durnas. Ne, katinė durnas, taigi čia kabliukus uždėts. Katiliuzas tai norėtų pagauti šitą. Norėtum katinę pagauti šitą? Katinė, nejuokauk. Blogiausia yra tai, kad neturiu jokių rūbų. Bet, aš jo dabar noriu tik vieną kartą bandyti iš viso, kaip čia man patiks, nepatiks. Aš nežinau, tai jeigu man nepatiks, tai, neapsimoka man pirkti. Tai nusprendžiau panaudoti tai, ką turiu, tai prisisluoksniuosiu. Tai dėsiu iš pradžių kalconus, tada dėsiu treninginės kelnes, tada dėsiu savo darbo kelnes, nes jos ne per šlampą ir šiaip gerai nuo vėjo apsaugo. Tada dėsiu megztinį, marškinėlius, tada megztinį numerį 1, tada megztinį numerį 2 ir tada irgi dėsiu darbinę striukę, nes jeigu žiūrėjot serijas, tai kai tvoras tvėrim, jau buvo iš tikrųjų šalta, mes tvėrim ir prie minuso, tai šita striukė darbinė, iš Lidlubėjo, kuri pirkta yra, tai labai gerai apsaugo nuo vėjų, labai šiltos ją buvo, tai geriau, turiu žeminę striukę, bet pasimsiu geriau tą darbinę striukę, nes jin tikrai daug geriau apsaugo nuo vėjų, negu ten ta, kur belenkiek pinigų mokėjau už firminę striukę, o čia tiesiog iš Lidlo už kelis eurus. Ir tuomet šausim vilnonės kojinės, diržas ir batukus. Tai va, tai apsirengsiu šitaip ir tikiuosi, kad bus normaliai. Tai šiaip laukia nėra šalta. Dar pasikrausiu droną, pasiimsiu ir varysim į žvejybą. Kiek čia to valandų? Tai valanda yra 8:30. Kaip savaitgalį, normaliai atsikelt. Myglė sakė, neišleis į žvejybą, kol nesutvarkysiu štai šitą dalykėlį. Aš nežinau, man tai čia viskas atrodo iš tikrųjų normaliai. Nelabai suprantu, kas čia nepatinka, tai gražiai, normaliai, visus sukrautus tos dėžės, tuščios. Ai, kadangi skubo šitą žvejybą, tai varom greitai viskas tvarkysim. Turim tai. Dabar tai jau tikrai į žvejybą varom. Jo, fana, Nusprendžiau visgi vieną žvejoti neit ir padės man žvejybai pažįstamas profesionalas, beje, jis yra buvęs mano mokinys, o dabar jisai bus mano mokytojas, tai va, nuo mokytojo prie mokinio dabar aš būsiu. Lyg ir nieko blogo jam nepadariau, kai buvau mokytojas, tik buvau geras, tikiuosi dabar jisai ir man bus geras ir labai stipriai nerėks ir viskas bus gerai ir parodys, jis sakė visą, kaip čia reikia ką žvejoti. Tai va, tai pažvejosim kartu su Karoliu. Jeigu Karolis bilietą turi, kažin man reikia žvejybos bilietą irgi pirkti, ar nereikia man žvejybos bilietą pirkti, kaip jūs galvojat? Jeigu kažkas atvažiuos, tai sakysiu, kad aš tiesiog šiaip kartu su juo esu prie kėties.
juokauju. Aišku, žvejybos bilietą tikrai nusipirkau. Kas keiščiausia, tai už žvejybos bilietą sumokėti reikia SMS žinutę. Nu, gal čia ir po to, aišku, iš tikrųjų žvejam, kai tu matai, kad ateina pas tavę jau tikrinti inspekciją, greitai telefoną įsitraukia, SMS pervedė ir tu žvejybos bilietą jau turi. Nu, tai, jo, tai su kortelė sumokėti, nu, arba aš dabar taip greitai neradau, kaip sumokėti su kortelė, arba, nu, turbūt tik tai tuo SMS ir gali čia sumokėti, taip supratau, taip. Tai va, tai žvejybos bilietas 2 dienom kainavo 3 eurus. Na, nėra daug, tai 3 eurai už 2 dienas, manau, kaina tikrai nedidelė. Tai pasipildinu savo kolekciją. Karolis sakė, reikia nusipirkti smaigus. Aišku, nežinau, kaip jie naudojasi, bet sakė, reikia nusipirkti. Tai patikėsim, kad be jų sakė baudą duos. Tada dar samtį nusipirkau patį gražiausią rožinį. Ir ką dar? Ir dar sakė, užvėjosim ir ant tų gyvų pamėginsim. Tai va, gyvų nusipirkau, tai pabandysim. Tai paprasta. Tai šiandien padės man profesionalas Karolis, mano buvęs mokinys, o dabar aš būsiu jo mokinys. Gal kažką gali patart? Sunkesniem mokiniam. Adaptuotėm kaip aš, na. Gerai, pirmas žingsnis sakė, reikia pasirodus skylę įsigręžti. Kas galėjo pagalvoti? Pala, gal duosi man, ar tu nori pagręžti? Ai, nu gerai, pagręžk. Parodysiu pirmą, kad grąžtą nesalaužyti. Parodyk. O. Eik, tai čia easy. Tik, kaip čia nesąmonė, kodėl kairę pusę reikia su... Aukštyn žemyn, nesukdamas, o puikiai. Nu gerai, ne taip lengva kaip atrodė. Dabar dar 20. Nu. Profesionalas, tai viskas išmokau. Gerai, pirmas žingsnis sakė, nusispardyti sniegą nuo kities. Taip. Mamos samtį tada paimk. Gerai, paimt samtį. Dar parvešiu namo, mama džiaugsis su samčiu. Kalėdom turėsiu, ką mamai duonu. Sakys, jeigu nepatik žvėt. Stačiatikiai jūs. Būtent, šitai. Vala, tai taip tipo leidi, ne? Pat, kol išsitiecis sargelis, reiškia, radai dugną. Visą laiką pirmą reikia rasti dugną. Gerai. Pirmą randam dugną, ne? Va, labai gerai. Ir tokiu judesiu po truputėlį keli pačią meškerėlę po biškį į viršų. O po to ką vėl nuleidai, ne? Ir tada gali nuleisti be jokio virpinimo. Arba gali su virpinimu vėl iki dugno. Kelis kartus pastukseni į dugną, taip sukeli dumblo debesį, patraukus dėmesį. Ir tada vėl kartoji tą patį virpinimą. Ir va, palengva kelimą į viršų. Nu, profesionalas yra profesionalas. Tai pirmą žuvį jau turim. O eik, tu savo, man net nieks nekybo, lemba. Noriu sužinoti, kaip šita žuvis vadinasi tarmiškai. Nu? Sausarūris. Gerai, tai Karlis pagavo sausarūrį. Visai, mane taip draugai vadina. Bliam. Taip vadindavo. Nu, mama mane taip vadina. Bliam, nu gerai. Tai dabar ten įsigas visos žuvis pas jį. Pas mane turi atvaryti. Vėl pagavai? Eik, sa. Tai tu pažiūrėk. Ešerys. O, mini ešeriukas. Sausarūris šustriau atrodo. Yra. Praėkit netilps? Nu, nežinau, gal. Nu, atrodo, girdi nešu benzą. Nu. Reiks. Tai ir mano pirma žuvelė. Va, ir aš dabar turiu sausarūrį pagavęs. Palais, matos mano sausarūrį? Tikiuosi filmuot paspaudžiu, nes jo eina laikas gerai, viskas arpai. Tai va, mano pirma žuvis sausarūris. Tai va, žvejyba taip ir vyksta. Ekeičių prisigraižiam. Karlis jau ten prigaudė belenkiek žuvų. Ką tu čia gerą pagavai jau iš viską? Jisai pagavo čia, sakė, ešerį. Ir čia dar 2 sausarūrius pagavo.
Mūsų prasnus žvejys. Dar vieną kojytę turim. Ir dar turim koją, dar pūžlį. Tai o, čia dar turim vieną. Mano sausarūris. Tada mano dar vienas sausarūris. Ir dar turim pūžlį. Tai visus paleisim, kaip suprantu, bet Karlis sakė, to pūžlio tai ne. Nes jisai sakė, kažką dar man žodė negeras, tai šito sakė nepaleisim. Beje, Karlis pas mus tai žvaigždė. Jisai vakar filmavosi, sakė, kur filmavaisi? Kas ir kodėl? Kas ir kodėl filmavosi? Sakė, pateko į finalą, tai galite pažiūrėti, kada rodys laidą. Man rodos sekančią savaitę. Tai va, sekančią savaitę, pažiūrėkite į Karlį, kas ir kodėl. Sakė, pateko į finalą. Gerai, mano kamera baigė įsikraut, tai dar kažką taip biškį gal pafilmuosim. Gerai, tai dabar supratau, Karlis išaiškino, reikia žiūrėti į štai šitą daiktą. O, yra, nufilmavau, kaip pagavau žuvį. Eik, aš dabar jau profas, man Karlis paaiškino, aišku, kaip po 5 valandų žvejybos jis man paaiškino, kad reikia nelaukti, kaip meškerį iš ranko plėšia, žiūrėti tą pimpaliuką tą priekį esantį. Tai aš visą laiką laukiau, dabar jau supratau, kaip čia reikia daryti. O, yra. Gerai, šitą neužskaitom. Nu ką, pasiekėm dugną, pakeliam vieną kartą, antrą kartą ir į priešų judesį. Nu, vyrai turėtų būti pratę į žiemą žvejot. O, eik, tu pažiūrėk, per 3 sekundės pagavau antrą žuvį. Ta prasme, pažiūrėk. Rimtai, per 3 sekundės. Dama, aš net nespėjau nuleisiu, pagavau antrą žuvį. What the fuck, žmonės, tai ko jūs žiemą, tai eik, tu šiek tiek čia yra pasakai žvejot. Tu pažiūrėk, per 3 sekundės žuvį pagauni. What the fuck, kaip tai gali būti? Aišku, vėl mus mažylytis. O, eik tu! Nutrūko lynas. Ištraukiau su rankom. O kaip pagirdėjau? O kodėl lynas nutrūko? Nutrūko valas? Nutrūko valas, nu. Bet žuviliuks net nesuprato, kas įvyko. Nutrūko valas, jo. Oi, ką, o dabar tai turėk bėdą. Nutrūko valas. Dabar tai jau bus. Gerai, stabdom vaizdą. Nutrūko mano valas. Tokį žuvį pagau, kad net valą nutraukiau. Pažiūrėkit, bet čia rimtai nemažas susirūžį pagau. Tai po pirmos žvejybos varau namo ir mašinui dabar jau šilta, galim pasidalinti pirmaisiais įspūdžiais. Viskas šiaip yra super, tikrai patiko, dar kartą norėčiau pažvejoti, nes smagu, kai ta žuvis užkimba. Aišku, aš to žuvies tai niekur nenaudoju, aš jos neimu, man jos nereikia, bet žvejoju tik tai šiaip, pažvejojau tik tai šiaip dėl malonumo, o žuvies tai man tos tikrai nereikia, ne iš jos valgysiu, ne iš ką. Ir be to Karlis sakė, čia ta žuvis kažkokia, sako, jis irgi jos nevalgo, nes kažko sakė, serga lyg ir čia ta žuvis visi šitam tvenkinį kažkokia tai bakterinė ar kokia tai liga. Na, vienu žodžiu, tai tų žuvų čia nevalgymų mes čia žvejojam. Ir vienintelis minusas – pirštinės. Reikia būtinai pirštinių. Tai va, jeigu dar kartą varysiu žvejoti, tai kai varysiu dar kartą žvejoti, tai pirmas dalykas, ką reikia nusipirkti, reikia pirštinės. Jisai turėjo tokias specialias pirštinės, kur pirštai yra išlindę. Ir, tuomet rankos nešala, o man tik tai kibimas ir aš turiu pirštines nusimauti. Tai dar pirmį porą kibimų, tai viskas lyg ir buvo normaliai, bet paskui jau tu įkiši pirštinę tą ranką ir nebespėja sušyl, nebesušyla ir tai va baisiausiai buvo tie pirštai. Jau dar plius reikia taigi keisti tą, ant kabliuko masalą tą reikia keisti ir jo, tai va, tai pirštinių reikia būtinai žmonės, būtinai reikia pirštinių. Tada grąžtų neturiu, tai dabar žvejau su Karoliu, tai jisai man grąžtą paskolina ir, kaip paskolina, tai mes kartu įsigrėžim tas skylės. Jeigu aš vienas norėčiau pažvejoti, tai reikia būtinai grąžto. Reikia būtinai grąžtą nusipirkti. Tai va, grąžtą ir pirštinės. Daugiau, lyg ir viskas buvo gerai. Jo, tiksliai. Ir dar, čia nėra taip jau baisu, nekritinis atvejis, bet mano ta striukė tai tikrai labai gerai, jinai šilta, vėjo nepraleidžia, bet yra truputėlį trumpoka. Tai kadangi yra trumpa, tai vėl tu sėdi, pasilenki ir vat kartais tas vėjas prapučia. Tai man taip pat, jeigu jau čia aš sugalvočiau dar eit žvejoti, tai reikia dar ir striukės ilgesnės. Čia reikia dabar mano pagalvoti, ar aš dar eisiu žvejoti šiais metais, ar neeisiu ir reikia pasižiūrėti, kokie čia orai laukia ir tuomet, jeigu jau eisiu dar žvejoti, reikėtų truputį pinigų suinvestuoti į aprangą, būtinai. Tai va, pirmas dalykas, ką reikia, tai apranga. O daugiau tai užskaitau, manau. Kažką pagavau, daugiau užskaitau.